Šis metas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos bėgime dalyvavo beveik 600 sportininkų iš visos Lietuvos. Įvairios amžiaus dalyviai varžėsi 2,5 ir 10 km distancijose, o tautos vienybės bėgime už Prienus buvo skleista net 50 metrų ilgio Lietuvos trispalviai, simbolizuojantį vienybę ir laisvę. Apdovanojimas nugalėtojams įteikė meras Alvydas Vaicekauskas, mero pavaduotojas Algis Marcinkevičius, administracijos direktorius Egidijus Visockas, direktorius pavaduotoja Rima Zaplackienė, kultūros, sporto ir jaunimo skyrius vedėjas Rimantas Šiugždinis. Šiandien švenčiame kovo 11-ąją ir vėl Prienus organizuojamas šios dienos bėgimas. Kas tai per bėgimas, kas tai per renginys ir kokia jo esmė? Tradicijai jau tapęs Prienuose kovo 11-osios bėgimas, tai iš tikrųjų yra nuostabus renginys ir reginys visai Lietuvai. Šiemet, kaip jūs žinote, skirtas šimtmečiui paminėti, tai sukviesta visa Lietuva ir kaip džiugu pranešti mūsų prieniečių visas darbas, visas kolektyvo darbas, kad sukviesti tokius dalyvius bėgti, tai šiemet yra rekordinis skaičius, tai yra 584 dalyviai. Tai yra tikrai didelis gausus skaičių dalyvis, kadangi lygiai toks pat renginys organizuojamas Jonavoje, tai šiemet jau pas mus įgavo didelę prasmę, žmonės pamatė, kad tikrai gerai organizuotas renginys, tai noriai važiuoja į nepriklausomybės bėgimą. Tai bėgimas yra žmonėms sveikatinimas. Kaip jūs žinot, bėgimas dabar yra labai populiarus iš tikrųjų ir mes kviečiame visus prisijungti ypatingai prieniečius. Šis paminėtas didelis bėgikų skaičius, tai yra Prienų rajonų, Prienų bėgikai, ar iš visus Lietuvos, ar gal net ir iš užsienio? Iš užsienio, kiek man žinoma, nėra, bet iš tikrųjų yra iš Lietuvos visos. Labai platus yra spektras, tai yra Pasvalys, Mažeikiai, Klaipėda, neskaitant Vilnius, Kaunas, taip toliau ir taip toliau. Tai yra tikrai didelis ratas bėgikų, kurie nori išbandyti savo jėgas ir norėčiau paminėti, kad tai yra sertifikuotos trasos, nepaprastos trasos, kad bėga nuo taško A iki taško B. Jos turi licenzijas, yra sertifikuotos trasos ir bėgikai, žinot, yra maži niuansėliai, kadangi bėgikai nori bėgti tokiose trasose, nes jos yra rimtai paruoštos ir jos pagal tai nusistato savo laiką bėgimą. Kokios trasos paruoštos, kokio ilgio? Yra 10 km, kaip žinote, tai yra pati prestižiškiausia, pati geriausia trasa, 5 km ir 2 km. 2 km bėga vaikai, šeimos, praeitą kartą buvo su vežimėliais bėgo, na, žmonės tiesiog mėgaujasi sportu. Na, o koks jauniausias šiais metais susiregistravęs dalyvis ir koks vyriausias? Ir kokios amžiaus grupės galbūt yra skirtingos bėgime? Taip, amžiaus grupės yra skirtingos nuo vaikų, jaunučių, jaunių, vyrų, veteranų. Ypatingai didelis dar mes nežinome tikslios registracijos vyriausio ir jauniausio, nes gali būti susiregistravęs, bet gali būti neatvykęs. Bet norėčiau paminėti tokius skaičius, kad į 2 km susiregistravo 252, į 5 km 93 ir įsivaizduokit, į 10 km susiregistravo 236 žmonės. Tai yra iššūkis. 10 km bėgti tai nėra taip paprasta, kaip kažkam atrodo. Tai labai džiugina. Na ir šiemet yra kariškių, tai kariškių 10 km bėga 22 žmonės ir kariškės 7 bėga. Na tai manau, kad iš tikrųjų gražu, kai bėga kariškės, apsirengę su uniforma, tai duoda šiek tiek tokio įspūdžio galbūt. Šiais metais bėgikų ir renginio dalyvių oras nelepina. Kaip manote, ar bėgikams toks oras palankus? Na, žinot, aš manau, kad, kaip sako liaudis, nėra prasto oro, tik bloga apranga. Bėgikam tai yra nėra blogai, iš tikrųjų. Svarbiausia, kad nebūtų šaltis, kad nebūtų kvėpavimo takai pažeisti. O toks oras tai gerai, nes kadangi nėra didelio prakaitavimo, nėra didelio sušilimo, tai vėsina. Manau, kad nieko blogo nėra. Čia yra. Tai, bet kaip be būtų gaila, žmonių mažai tik žiūrovų nepritraukia toks oras. Ko geriausiai bėgikai gali tikėtis? Kokių prizų, kokių taurių? Na, yra įsteigtos savivaldybės prizos tiek mero, tiek administracijos direktoriaus, tiek mero patarėjos yra prizai įsteigti, tiek įvairių prizų. Kiekvienas dalyvis baigęs
trasą, gauna iš tikrųjų nuostabų prizą šimtmečių Lietuvos paminėti su Prienų herbu. Labai labai gražus, tikrai labai didžiuojasi, kad tokį prizą yra įsteigti Prienuose. Tai aš manau, kad tai pakelia Prienų prestižą į kažkokį tai aukštesnį lygį. Prienuose sporto renginių daugėja. Šis renginys taip pat kaip pavyzdys. Na, o koks artimiausias renginys bus toks, kurį būtų galima aplankyti ir pasidžiaugti ir masiškumu galbūt ir praleisti gerai laiką? Na, matot, renginių iš tikrųjų yra labai daug. Tai iš tikrųjų dabar šiandieną, vakar ir užvakar vyksta aerobinės gimnastikos tarptautinis čempionatas, dvi dienas vyko. Šiandieną vyksta ir Prienų atviras čempionatas. Iš tikrųjų labai graži šventė Prienų sporto centre. Žmonių yra iš Prienų šiek tiek mažokai atvykę. Bet šiaip renginių yra labai labai daug, aš negaliu pasakyti visų išvardinti, bet kiekvieną šeštadienį, sekmadienį vyksta Prienų arenoje, vyksta tikrai labai daug renginių. Visus prieniečius iš tikrųjų kviečiu ateiti, pasižiūrėti, netingėkite, praleiskite laiką, ypatingai kai blogas oras. Tai visus kviečiu.